miestuose dažnai matome nemokamus autobusus, kurie kursuoja iki artimiausių trasų. Galima į telefoną įsirašyti programėlę, kurioje parsisiuntus trasą matosi visas žemėlapis ir kur tu randiesi trasoje. Pasirinkom paprastą tokią trasą, nesudėtingą, kad būtų eiti. Ir bandysim savo jėgas pasiekti finišą. Patinka vaikščioti, patinka čiuošti, tai radom bendrą viduriuką. Vienas iš privalomų atributų slidžių alpinizme yra teleskopinės lazdos, kurios gali bet kurio momentu, kuriuo tu nori, susileisti ir išsiskleisti. Lipant į viršų, lazdas turėtų būti lygesnis, kad galėtum pasiekti už nugaros žemę ir atsispirt labiau. O čiuožiant, kaip žinia, turi būti aukštis maždaug iki sulenktos alkūnės. Apleisti savo tipą, nutrynę kojas, kaip čia, pūslės atsirado vėl, tai turėsiu čiuošti atgal. Tai va, palinkėsiu Kristijonui sėkmės įveikti maršrutą ir bandysiu kitą kartą. Ate! Vienas iš slidžių alpinizmo privalumų yra tai, kad daug daugiau laiko skiri aplinkos ir gamtos stebėjimui. Pasižiūrėkite, kokie nepakartojami varvekliai. Tikėjausi, kad išsirinktoje trasoje bus mažiau slidininkų. Bet, kaip matome, eismas gan didelis ir eiti ganėtinai su šio šurmuliuku linksmu yra ir tiek, gal šiek tiek nejaukų, nes greitis didelis. Ir šiek tiek sudėtingiau, nes reikia pasitraukti ir panašiai. Bet kita vertus, šita trasa yra vadinamo Randonė parko dalis. Šitoje vietoje yra pakankamai lengva treniruotis. O štai ir trasos pabaiga. Tikiuosi, kad mėlyna trasa man, kaip trečią kartą stovinčiam ant slidžių, sudėtinga labai nebus. Bet kita vertus, kaip 8 metus slidinėjančiam su snieglente, baimės taipogi nekelia. Taigi, kailį nuimti, lazdos sutrumpintos. Šitą batą užsisegu ir pradėsiu čiuošti. Nuotaika pakylėta, vakaras tikrai nuostabus. Aišku, gaila, kad vidury kelionės netekau savo partnerio. Tačiau, jei ko gero kitą kartą bus ne ką mažiau smagu, negu man buvo šį kartą.